rugsėjį ir spalį. Toyota Hilux, su kuriuo startuosime Dakare, buvo išrinktas ir buvo peržiūrimi visiškai visi mazgai ir automobilis ruošiamas lenktynėms. Šiandieną buvo pats pagrindinis testas, 10 valandų labai sudėtingas testas Gariūnų karjere ir iki šiol atrodo, kad automobilis funkcionuoja tikrai pakankamai neblogai. Pagrindinės sistemos veikia, po kiekvieno važiavimo, kuris trunka turbūt apie kokią valandą laiko, išsikratydavom apie 150-200 kg smėlio iš automobilio, nes tikrai jo čia prirenkam labai daug ir grįžę į bazę, matysime, kaip esame pasiruošę Dakaro startui.